Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai, kviečiame jūs į Panevėžį, Sido arena jūsų ekranuose, šiandien čia savaitės rungtynės. Komandai vėl puikus perdavimas po krepšiu ir kol kas aiškios lietkatės. Užtruko laiko, kol įsivažiavo Dariušas, bet Kšištofas ir Mindaugas Lukauskis taip pat įmetimas Žerajui Grantui. Ir Lavrinovičius gerokai lėtesnis, nesugaudo dabar savo oponento, skėščio rankomis Kšištofas kaip prostovinti. Praėjo dabar ir efektingai ataką užbaigė iš esmės. Tiesiog jau prastas sprendimas. Girdžiūnas dar kartą. Štai taip, įkvėptas pirmojo taiklaus metimo dabar jau. Karolis Leonavičiui. Štai. Nutraukė netaiklių tritaškių seriją Gintaras Leonavičius. Loptonas. Perdimas Žerajui Grantui ir triuškinantis dėjimas iš viršaus. Mindaugas Lukauskis rizikavo, bandė perimti kamuolį. Aš šioje vietoje galbūt tiesiog reikėjo bandyti pagal tą patį derinį, gal žaidžia Neptūnas, pick and rollas tarp Loftono ir Žerajaus Granto. Janavičius, Skučas, neprieina, Mindaugas Kačinas ir štai šį riziką dabar remiasi Dainius Adomaitis. Paskutiniu metu nemažai minučių gaudovės Laurynas Galiauskas leidžia laiką ant suolo. Minutė 5 sekundės iki kėlinio pabaigos, čia Gintaras Leonavičius, na, kai sekasi, tai sekasi jau visiems. Gintaras Leonavičius momentas buvo Panevėžio komandai sužibėjo Benas Medžinas, o ketvirtajame kelinyje jau tokių žmonių galime surasti. Nepalieka jokių variantų, štai taip ir dabar. Medžinas pabėgęs, Girdžiūnas, Daugas Girdžiūnas, piktas blokas. Komanda pasikeisti, kaip jie sugebėjo pakeisti treneriai, per didžiąją pertrauką yra įspūdingas po krepšiu. Ir Benas Medžinas dar pakabino kamuolį Gintarui Leonavičiui. Gal nebe tie metai, gal prieš penketą metelių ir būtų pabandęs įkrauti. 74-61 TTT kazino Lietuvos krepšinio lygos savaitės rungtynėse triumfuoja Panevėžys.